Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiam 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti jaučiams? Na kągi jaučiai, jūsų mėnuo bus gana įtemptas ir turėsite kažkokių tais ar konfliktų, ar netikėtų žinių, kas esate meilės trikampiuose, pas jūs pirmas 2 savaitės iškrenta kardų trejetas, tai fokusas eis į tos meilės trikampius. Jeigu nesate meilės trikampio situacijose, tai čia apkalbėsiu detaliau, kas čia gali būti. Pradėkime tuomet nuo jūsų tos pirmosios savaitės. Visos 3 kortos yra kardų, oro stichija, viskas, kas susijęs su komunikacija, idėjomis ir mūsų mintimis. Tai vat norėčiau pradėti nuo šito kardų riterio. Kardų riteris yra pats greičiausias, tai būna, kad atkeliauja labai netikėta žinia, kai jūs neturite užtektinai laiko net pamastyti, ką daryti ar ką atsakyti, tiesiog turite greitai reaguoti. Jeigu negreita atkeliaujanti žinia,
Tai būna kovinga tokia emocija, kai jūs esate pasiruošę su kažkuo tais kovoti, ant kažko esate pikti. Labai tokia kovinga korta. Ir prie to paties jums iškrenta kardų trejetas. Kažkas gali pataikyti tiesiai į širdelę. Jeigu su kažkuo pyksitės, gali žmogus bandyti jūs įžeisti ir pataikyti tiesiai į centrą. Gali būti, kad tiesiog liksite įskaudinti. Kas turite širdies problemų, saugokite savo širdį, per daug nepriimkite jautriai tos visos situacijos, taip, kadangi gali būti kažkokių tais širdies negalavimų, ar tai permušimai, ar tai spazmai. Tai geriau nesinervuokite, net jeigu pas jūs atkeliaus toks aršus žmogus, taip, saugokite savo sveikatą. Tai taipogi gali būti būtent meilės trikampiai, taip, kažkoks pyktis dėl meilės trikampių, argumentai, netikėtai atskriejusi žinia, taip, apie meilės trikampį. Ir dar viena korta jums iškrito kardų ketvertas, tai yra pauzės stagnacijos korta, kai reikia laiko pamąstymui, poilsiui. Toks jausmas, kad artėja kažkokia tai žinia, kuri privers jūs šiek tiek sustoti, apmąstyti, kur jūs esate, kur link einate ir ką jums toliau daryti, taip. Iš kitos pusės gali būti, kad, pavyzdžiui, labai greitai jums prireikia operacijos ir pagal kardų trejetą gali būti operacija, o pagal kardų ketvertą tai yra jau pooperacinis atsistatymo laikotarpis, taip. Tai būkite labai atsargus kelyje. Nerizikuokite, sumažinkite greitį, būkite atsargus virtuvėje su aštriais įrankiais, taip, kad ir kur bedirbtumėte. Vis dėlto juk sausio mėnesį ir tas šaltukas gali būti didesnis ir plikledis, tai pasisaugokite ir tokių situacijų, taip. Arba, kaip ir sakiau, gali būti, kad su kažkuo turėsite tokį gana aršų konfliktą, kur bandysite vienas kitą įžeisti ir po to jums šiek tiek reikės, pavyzdžiui, arba laiko atskirai vienam nuo kito, arba tiesiog pabūti atskirai ir pamastyti, kur link čia toliau reikia eiti ir ar čia galima dar kažką išsaugoti ar ne. Tai dabar raktiniai žodžiai, kad žinotumėt maždaug į ką reikia susifokusuoti, kaip jums tos kortos gali įsipildyti: poilsis, ramybė, atsistatymas po kažkokių tais traumų, gali būti elementariai gulėjimas lovoje ir nieko neveikimas, toks energijos atsistatymo periodas, apmąstymas, ką daryti toliau, operacijos, pokalbiai, kurie žeidžia, širdies problemos širdininkam, netikėta žinia, karingai nusiteikęs žmogus į jūsų pusę arba jūs į kažkieno pusę, konfliktas, bandymas iškovoti savo, netikėta žinia. Tai tokia pas jūs pirmoji savaitė. Ir antrąją savaitę pas jūs vėlgi pasikartoja tas pats kardų trejetas, bet čia jau nuotaika šiek tiek kitokia. Jums apskritai iškrenta 2 trejetai – monetų trejetas ir kardų. Tai vėlgi, kas esate meilės trikampiuose, tai abi kortos gali sakyti apie tą patį, kad yra meilės trikampis. Jeigu nesate meilės trikampyje, tai monetų trejetas gali rodyti grupinį darbą, kad jūs turite kažkokį tai grupinį projektą ar darbe, ar savo studijose, kurį jūs turite daryti 3 arba didesnėje grupėje žmonių. Jeigu ne grupinis darbas, tai gali būti, kad jūs bandote kurti savo finansinį fundamentą antrąją savaitę. Fokusas eina į tą jūsų finansinį fundamentą. Kaip čia daugiau užsidirbti, kaip ateityje turėti didesnės perspektyvas. Ir taipogi tai yra pameistrystės korta, kai kažką mes mokomės daryti per praktiką, darbo vietoje,
galbūt kažkas jūs mokys, taip, arba jūs kažką tais mokysite, o galbūt įsikviesite kažkokį tai meistrą į namus, kad jums padėtų kažkas, pavyzdžiui, sugenda, taip. Bet kadangi mes vėlgi turime tą kardų trejetą, tai būkite atsargus tame grupinėme darbe, galbūt vėlgi kažkokie tais nesutarimai, vėl galbūt kažkas bandys jūs įžeisti, įskaudinti, arba gali būti širdies sutrikimai, vėlgi dėl to, kad, pavyzdžiui, persidirbate, taip, bet gražumas antrosios savaitės yra lazdų šešete. Lazdų šešetas yra nugalėtojo korta, kai pas jūs ant galvos yra laurų vainikas, jūs esate laimėtojai. Jeigu jūs turite grupinį darbą, jūsų projektas gali būti geriausias. Jeigu jūs dirbate samdomą darbą, gali būti, kad jūs būsite labiausiai pastebėti, išskirti iš kitų kolegų kaip puikiai atliekantis savo darbą. Studijose galite gauti puikiausius, aukščiausius įvertinimus. Nesvarbu, kokia gyvenimo sritis, bet kažkodėl jūs jausitės nugalėtojai antrąją savaitę. Galbūt, pavyzdžiui, tas jūsų grupinis projektas buvo labai puikus, bet jūs pavargote po jo ir aišku, jau jums reikia atsigauti, taip. Tai vėlgi raktiniai žodžiai. Grupinis darbas, pameistrystė, jūs kažką mokotės praktiškai arba jūs kažką mokote, esate mokytojo vaidmenyje, arba pasikviečiate meistrą į namus, į ofisą kažką jums reikia kažkur suremontuoti, arba tiesiog susifokusuojate vieni į savo kažkokį tai finansinį fundamentą, kaip jį išauginti. Na ir čia mes turime kažkokį tais laimėjimą, kažkokį tais aukštą rezultatą. Gali būti, kad net turėsite ir sekėjų, kurie bandys į jūs lygiuotis. Na ir turime, pavyzdžiui, suprastėjusią sveikatą, kažkokius tai širdies negalavimus, stresą, nerimą. Arba, aišku, vėlgi gali būti kažkokie tais konfliktai, nesutarimai ir bandymas viens kitą įžeisti. Tai va tokia va savaitė. Greičiausiai čia turėtų būti gal tiesiog pervargimas, taip, nes kitos abi kortos yra gražios, tai tikėkime, kad čia nebus, kad ir vieną ir kitą savaitę žmonės bando jūs įžeisti ar su jumis kovoti. Trečioji savaitė pas jūs puikiai, turėtų būti netgi labai aktyvi, galbūt pas jūs čia nusimato kažkokia tais kelionė, nes jums iškrito lazdų riteris, tai yra užsidegimas, ėmimasis kažkokių tais naujų veiklų, pajudėjimas iš to vat būtent stagnacijos taško, kurį mes čia turėjome, taip, kai norisi judėti daugiau, norisi pažinti pasaulį, norisi pažinti gamtą, norisi pažinti naujas kultūras, tai vat gali būti kelionės arba didesnis aktyvumas, pavyzdžiui, daugiau reikia su automobiliu važinėti iš taško A į B, C į D, galbūt daugiau užimtumo namuose, kai turite daugiau judėti. Arba tiesiog pas jūs vat pabunda tokia ugnelė, aistra, motyvacija kažkokiai tai sričiai. Ir prie to paties jums iškrenta lazdų aštuonetas, vėlgi dar viena puikia korta. Jeigu turite savo verslą, gali būti išaugusi paklausa, jūsų verslas, paslaugos, prekės yra pastebėtos, gali būti laiškų antplūdis, taip, tos visos lazdos. Taipogi šita korta yra labai greita, gali būti netikėtai atkeliaujanti kažkokia tai žinia. Taipogi dar viena korta, kuri indikuoja keliones, tai jau pas jūs, vat, kaip ir sakiau, dvi kortos, taip, kurios gali rodyti keliones. Tai pagal abi kortas jūs turite būti užsidegę, pastebėti, žmonės gali būti susidomėję jumis, gali tiesiog kažkokie tai planai, kažkokios tai situacijos, kurios prieš tai vat buvo toje pauzėje, jos dabar gali labai greitai vystytis trečiąją savaitę. Ir prie to paties mes turime didįjį arkaną teisingumą. Tai va teisingumas, viskas, kas susijęs su sutartimis, teisiniais reikalais, dokumentais, teismais,
Toks jausmas, kad galbūt gausite kažkokį tais dokumentą, kurio jums reikėjo, galbūt kažkokį tais leidimą, galbūt pasidarysite pasą ir galėsite 3 savaitę sėkmingai keliauti kur tik norite, taip, arba gausite kažkokį tais leidimą ar įregistruosite savo verslą ir iškart jau bandote imtis kažkokių tais veiksmų taip, kad jūsų verslas būtų pastebėtas. Galbūt kažkokia tais darbo sutartis ir jūs turite daug motyvacijos ir visi jūs pastebi, taip pat kreipia dėmesį kaip į tos darbovietės naują darbuotoją. Bet labai pozityvios kortos, labai aktyvios kortos ir tiesiog galbūt kažkokie tai senesni teisiniai reikalai pas jūs gali 3 savaitę pajudėti iš stagnacijos. Sutartis tai tiek darbo, tiek kažkokių tais projektų. Tai vat raktiniai žodžiai, motyvacija, užsidegimas, didelis aktyvumas, kelionės, tyrinėjimas. Čia mes turime sutartis, dokumentai, teisiniai reikalai, teismai. Ir čia mes turime padidėjusią paklausą, laiškų antplūdį, netikėtas žinias atkeliaujančias, keliones, didesnį matomumą. Na ir jūsų 4 savaitė, vėl čia toks jausmas, kad kažkokie tais argumentai pas jūs atkeliauja. Ir tie argumentai bus susiję su kardų dama, tai yra moteris oro ženklo, vandenis svarstyklės dvyniai. Ir šios moteris yra labai aštraus proto ir aštraus liežuvio. Joms kartais gali pritrūkti empatiškumo, supratimo, kad galbūt ne viską reikia sakyti. Jos gali taip leptelti, taip kaip pagalvojo, taip ir leptelėjo. Ir dėl to pas jūs gali būti kažkoksai tai konfliktas, nes mes čia turime kardų 5 ir matome vieną sužeistą žmogų, tai yra konfliktų korta, kai jūs bandote kovoti už tiesą, už teisybę iki paskutiniojo ir matome, kad žmogus laimi, bet jūs turite apmastyti, ar verta kovoti už tą teisybę. Nes pagal šią kortą labai dažnai būna, kad taip, iki kraujų ten galima kovoti už tą teisybę, bet tame kelyje jūs prarandate visų žmonių pasitikėjimą, maždaug visi nuo jūsų nusisuka, nes mano, kad jūs čia jau per aršiai pasielgėt, kad nereikėjo taip elgtis, taip, kad galima buvo galbūt tą situaciją nuleisti juokais. Tai pamastykite, labai priklauso taip, kokia tai situacija, jeigu, pavyzdžiui, jūs kažkas kaltina kažkokiamis tai vagystėmis, nelegaliais reikalais, taip, tai aišku, jeigu jūs to nedarėte, jūs, kaip ir privalote apginti savo tiesą, taip, bet jeigu tai yra kažkokios tai paskolos jums už nugaros, kurios jums kaip ir nelabai daro įtakos, taip, arba šiaip kažkokie tais nereikšmingi tiesų įrodymai, tai galbūt ir neženkite į tą kovą, taip, nes po to jūsų bendraminčių ratas gali sumažėti. Ir prie to paties jums iškrenta dar viena korta panašios energetikos, lazdų 7. Tos 6 lazdos atsuktos į moterį ir moteris su savo viena lazda, vienas prieš visus, vėlgi rodo, kad jums reikia kovoti prieš kažkokią tai grupę žmonių, kurie nusiteikia kitaip, kurie mano kitaip. Jums reikia atstovėti savo ribas, jums reikia jas nubrėžti, parodyti, kad jau čia peržengta viskas, kas įmanoma, taip. Tai greičiausiai, nebus čia kažkoks buitinis konfliktas, čia greičiausiai bus kažkas tai tokio intensyvesnio, kur jūs tikrai jau prarasite kantrybę ir galvosite, kad užtenka, kiek galima, kiek aš tai kentėsiu, taip. O galbūt tai bus moteris pagal profesiją, jinai gali dirbti su komunikacija. Tai gali būti teisininkė, vertėja, žurnalistė, poetė, rašytoja, mokytoja, dėstytoja, visi, kurie stovi ant pakilos ir dėsto dideliai miniai žmonių kažką, arba ta, kuri dirba su kalba, su popieriais, teisiniais reikalais.
Tai galbūt šita moteris bus ta, į kurią jūs pasikreipsite pagalbos būtent dėl, pavyzdžiui, šitos situacijos. Gali būti ir taip. Tai tuomet iš šitos pusės viskas puiku, bet gali būti šita moteris ir ta, kuri būtent jum kažką tokio ir, taip sakant, vemtels, kas jum nepatiks ir jūs jau eisite su ta moterimi į konfliktą. Tai yra maždaug ne tai, kad konfliktą, bet jūs jau jai bandysite brėžti ribas, kad jau tu čia per daug įsivažiavai, taip neturi teisės taip su manimi elgtis. Ir galbūt ta situacija su to žmogumi tęsis visą mėnesį, taip jūs gausite kažkokį tais skandų pasakymą pirmąją savaitę, kažkokį tai skandų pasakymą antrąją savaitę ir tuomet jau paskutinę savaitę jums trunka kantrybė ir jau sakot, jau stabdyk, jau tu čia visiškai viską peržengiai, ką buvo įmanoma, taip. O galbūt tai teisiniai reikalai, nes šia moteris gali dirbti su teisiniais reikalais, čia mes matome teismų kortą, taip. Tai galbūt tos širdis rodo kažkokį tais nerimą, kad kas vyks toliau, taip, su kažkuo tai situacija, pavyzdžiui, eina į teismą. Ir jūsų patarimas mėnesiui jums iškrito Lazdų karalius. O Lazdų karalius yra tikrai ne tas, kuris užmerkia akis. Jisai eina. Jeigu reikia, jisai atstovės save, atstovės savo šeimą, neužmerks akių, jeigu kažkas žemina jį, rizikuos, judės į priekį, imsis pirmų žingsnių. Žodžiu, žmogus, kuris turi apskritai statusą visuomenėje, į kurį lygiuojasi, kurio klauso, kuris yra labai išmintingas, tai patarimas greičiausiai yra toks, kad jeigu tikrai jaučiate, kad žmogus peržengia visas ribas, tai jums nereikia sėdėti ir apsimesti, kad jūs nieko nesupratote. Vis dėlto tas mėnesio patarimas rodo, kad šitose situacijose jums reikia vis dėlto tą žmogų sutramdyti, taip. Ir tikrai yra tokių žmonių, kurie taip menkina, žemina, skaudina, bando įkasti, iki kol pamato, kad žmogus gali duoti kažkokį tais atsaką ir nubrėžti ribas. Tai tada tie žmonės sustoja. Tai gali būti, kad pas jūs būtent tokia situacija ir bus, kad jau žmogus per daug įsivažiavo, per daug sau leidžia ir jums teks jį sustabdyti. O kai sustabdysite, pamatysite, kad, pavyzdžiui, žmogus pasikeičia, taip, jo elgesys tampa normalesnis. Tai sausio mėnesį jau jums reikės imtis iniciatyvos, taip, ir bandyti sutramdyti situacijas, jeigu matote, kad kažkas peržengė ribas. Ir dabar galvoju, kad greičiausiai nepasakiau, Lazdų septynetas taipogi yra ir plėtros korta. Tai, pavyzdžiui, galbūt jūs su kažkuo tai susipykstate ir nutraukėte paskutinėje savaitę su tuo žmogumi visus ryšius ir ta plėtra jums gali pasireikšti kaip kelionė, kaip persikraustimas į kitą vietą. Kad ir ką jūs darytumėt naujo pagal plėtros kortą, ta veikla, ta situacija, ta vieta turi būti didesnė, nes jūs plečiatės, taip. Pavyzdžiui, dirbote mažame miestelėje, susipykote su darbdaviu, keliaujate į didesnį miestą. Arba paliekate ir tą žmogų, ir tą situaciją, ir tą, pavyzdžiui, kompaniją. Bet čia matosi, kad žmogus laimėjo savo, įrodė, nuginklavo priešininką ir iš karto keliauja į priekį, taip, į naujus vandenis. Neužsibūna ir ant tos pačios karštos emocijos bando nuversti kalnus, taip. Ir būtent pagal Lazdų karalių jums tikrai reikia versti kalnus, jeigu randate tokią galimybę, tuo labiau, kad čia pas jūs nugalėtojo korta laimėtojo, tai tikrai turi būti kažkoksai tai gražus rezultatas. Čia mes turime galbūt pasistumėjusius teisinius reikalus, taip, ar naujas pradžias, potyrius, judėjimą, galbūt padidėjusi kiekį kažkokios tai komunikacijos su kitais žmonėmis, taip. Čia plėtra, pasitraukimas, ėjimas į priekį, tai yra, jeigu ir yra kažkokia situacija, kuri bus labai toksiška sausio mėnesį,
tai jums ją Dievas duoda tik todėl, kad kuo greičiau jūs pakeistumėt savo vektorių iš klaidingo į teisingą ir eitumėte jums palankesniu keliu. Taip, galiausiai mes matome, kad moteris eina į priekį kaip nugalėtoja ir bando kovoti už save ir už savo tikslus, taip? Tai net jeigu ir turėsite kažkokių toksiškų žmonių, toksiškų situacijų, padėkokite visatai Dievui, kad laiku atmerkė jums akis ir keliaukite į priekį pasiruošę kažkokiems tai naujiems dalykams. Ir tuomet viskas bus puiku. Bet kartais reikia gyvenime išmokti ir atstovėti savo ribas. Tai galbūt čia ir bus ta pamoka, kurią išmoksite sausio mėnesį. Tai jautukai linkiu jums didžiausios sėkmės, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.